Sveiki, mėlyjei, šiandieną iš Santaros klinikų mes pradedame dar vieną tiesioginę transliaciją, o kalbėsime apie kraujagyslių ligas, apie tai, kokie veiksniai didina riziką susirgti kraujagyslių ligom, kodėl yra svarbu neuždelsti vizito pas angiochirurgus, kokios šiandienos gydymo galimybės. Ir aš džiaugiuosi, kad šiandieną mielai pas mus atvyko pokalbiui Vilniaus universiteto ligoninės Santaros klinikų gydytojas, kraujagyslių chirurgas, daktaras Arminas Skrebūnas. Labą dieną. Sveiki, daktarė. Tai netrukus aš jums pateiksiu klausimus, bet prieš tai dar norėčiau priminti, kad mūsų ši transliacija yra tiesioginė. Tad jeigu jūs turite, mėly klausytojai, rūpimų klausimų, tikrai prašau, skambinkite, rašykite. Ir vėliau jau pasibaigus mūsų įrašui, mes jį paliksime Facebook paskyroje Santaros klinikų ir taip pat patalpinsime į YouTube Santaros klinikų paskyrą. Taigi, daktarė, šiame laikmetyje, kai informuotumas apie ligas yra iš tiesų labai didelis, informacijos mes galime ir pasiskaityti, pasiklausyti, sužinoti pačiais įvairiausiais būdais ir internetas dabar leidžia ir įvairiom kalbom tą informaciją pasiekti, jeigu žmogus žinoma kalba. Be abejo, sparčiai į priekį žengia ir pats mokslas. Taigi, sakykit, sergamumą kraujagyslių ligomis, ar tai kaip nors veikia, kokias tendencijas jūs stebite dabar? Labiausiai tikriausiai sergamumą kraujagyslių ligomis nulėmė, tai yra didėjantį tą sergamumą nulėmė senėjantį mūsų visuomenę. Nes gyvenimo, vidutinė gyvenimo trukmė jinai ilgėja, žmonės sensta, o tai yra vienas iš pagrindinių rizikos veiksnių daugeliu ligų, įskaitant ir kraujagyslių ligas. Be abejo, prieinamumas medicinos paslaugų, ištyrimas detalesnis, lengviau pasiekiamas pacientam irgi prisideda prie kai kurių ligų, sakykime, dažnėjimo, dažnesnio jo nustatymo. Deja, ar, sakykime, lengvesnis prieinamumas internete, tos visos klaidos apie ligas prieinamumas geresnis, ar jis prisideda prie gausėjimo tos ligos, turbūt sunku atsakyti, nes vyresnio amžių žmonių, sakykime, naudojimas jis tom naujesniam technologijom, jis ganėtinai ribotas, ypač mūsų kraštuose. Tai ar galima taip suprasti, kad mes šiuo metu dar ir bejėgiai įveikti šitas ligas? Ne, tikrai ne, tikrai nebejėgiai, tikrai, nu ir patys matom, kad tų žmonių daugėja, mes galim padėti vis vyresniem žmonėm, sumažinti, nuimti tos simptomus, kuriais jie skundžiasi, tikrai galimybės yra ir aišku, ne tik kraujagyslių chirurgai prie to prisėda, bet dirbdami komandom ir su anesteziologais, kur irgi labai svarbu yra operacinė visa rizika, tai vyresniem žmonėm ji irgi yra didesnė, tai dirbdami komandoj tikrai galim padėti ir sakau, nu tiesiog matosi tą tendenciją kraujagyslių ligos jos, ne pačios lygos senėja, bet žmonių populiacija vyresnių tampa. Tai žodžiu, nors ir, sakykime, daugėja tų lygų, atsižvelgiant į populiaciją gyvenimo trukmę, tačiau pagalba taip pat dabar ir tobulėja ir pagalba tai yra. Daktarė, visas mūsų kūnas išvaizgytas yra kraujagyslėm, venos, arterijos, kapiliarai, čia mes prieš susitikimą net pakalbėjom, pasitikslinau, kad pati nustebusi, kad pasirodo, jeigu viską sudėtume į vientisą kelią, į vientisą grandinę, tai būtų arti 100 000 kilometrų toks metražas visų šitų mūsų kraujagyslių. Taigi šitam ilgam kely, dėl kokių kraujagyslių ligų pacientai jūs kreipiasi daugiausiai, nes aš įsivaizduoju, kad ir tų ligų tikrai yra labai daug. Išskirkim kelias grupės. Dažniausia, ką visa visuomenė žino ir dėl ko dažniausiai ateina ir tie skundai būna, tai yra venų ligos. Kodėl venų ligos? Dėl to, kad, va, kaip jūs ir gražiai sakėt, žiniasklaidoj, visoj spaudoj, reklamose netgi daugiausiai yra kalbama apie venas. Apie venų ligas, apie venų išsiplėtimą. Taip, tai yra pakankamai didelė grupė ligų, kraujagyslių ligų, bet tai yra tik viena grupė. Žymiai rimtesni susirgimai gali grėsti, jeigu
yra nustatoma periferinė arterijų lyga, tai yra, paprastai sakant, užakimas kraujagyslių. Mes gydome taip pat ir išsiplėtusias kraujagyslės ir irgi tikriausiai pakankamai žinomos ir dažniausiai sutinkamos, tai yra aorto aneurizmas, tai yra aorto išsiplėtimai. Tai galbūt tokios trys pagrindinės grupės lygų, apie kurias galbūt daugiausia reiktų pakalbėti. Taip dar yra limfinė sistema, su kuria irgi susidurime su jos problemomis, tačiau nei pas mus Lietuvoje, nei visam pasaulyje chirurginio kažkokio gydymo, kurį galėtumėm pasiūlyti pacientams, dėja, bet kol kas nėra, tai jis toks lieka labiau medikamentinis, konservatyvus gydymas, palengvinti simptomam. Bet sakau, pagrindinės trys tai galbūt venos, arterijos ir aneurizmos. Tai mes gal jas dabar detaliau šiandieną ir aptarsime. Gerai. Nes tikrai visom lygom aptarti mes pritrūktume laiko, turbūt net ir dienos neužtektų. Taigi kraujagyslių susiaurėjimas, užkalkėjimas, mes turbūt dažnai girdime ir tokį terminą, kai kalba, sakykime, mūsų tarpusavyje tautiečiai. Dėl ko siaurėja mūsų kraujagyslės ir kas didina šią riziką? Tai pagrindinis kraujagyslių kimšimosi rizikos veiksnys, tai yra aterosklerozė. Arba, nu, kaip jūs ir gražiai sakot, tas kalkėjimas kraujagyslių. Aterosklerozės pagrindinis rizikos veiksnys, pagrindiniai rizikos galbūt veiksniai keli yra. Tai yra padidėjęs cholesterolis, genetika labai svarbi, aukštas kraujo spaudimas, stresai gyvenime. Tai kai kurie šitie veiksniai yra koreguojami, juos galim pakeisti, gyvenimo būdą keisdami, kai kuriuos, kaip genetikos, pakeisti tikrai negalim. Beje, nepaminėjau, rūkymas yra labai svarbus, va, kurį tikrai irgi galime pakeisti. Tai va, tai šitie yra pagrindiniai tokie rizikos veiksniai, kurie skatina tą kraujagyslių kalkėjimą, siaurėjimą. Dabar aš atsiprašau, kalbant apie cholesterolį, tai vis dėlto jūs turit minti tą blogąjį cholesterolį, ar apskritai cholesterolio rodiklius ir gero reikia stebėti? Ir bendras cholesterolio padidėjimas, jis, nes kas yra aterosklerozė? Tai yra, taip paprastai suprantamai sakant, cholesterolio atsidėjimas į kraujagyslės sienelę. Kuo daugiau atsideda to cholesterolio į sienelę, tuo tas pratekamas spindis yra siaurinamas, tuo mažiau kraujo prateka tuo spindžiu. Tai čia toks labai paprastas mechanizmas. Paskui, aišku, gali prisidėti, aterosklerozė yra sudėtingas iš tiesų procesas ir daug visokių ir komplikacijų su tuo gali būti su ta aterosklerotinė plokštelė, bet tai paprastai sakant, yra toks dalykas. Tai dabar tas cholesterolis tiek bendras, tiek blogasis, visos tos frakcijos jos yra blogai, jeigu jos yra padidintos ir ypatingai padidintos ilgą laiką. Bet tai yra tik vienas rizikos veiksnys, nes tikrai yra žmonių, kuriems visą gyvenimą būna aukštas cholesterolis kraujyje, tačiau nestebim jokių bent jau kliniškai reikšmingų kraujagyslių susiaurėjimų. Tai dažniausiai reikia keletos rizikos veiksnių, kurie drauge veiktų ir sukeltų tą aterosklerozę. Nu, ar žmogus ką nors jaučia kraujagyslėm kalkėjant? Ir beje, aš vėlgi esu girdėjusi tokią žinę, kad jau nuo mažų dienų, gal jau 5 metų, turbūt, kai girdėjau vaikų, jeigu tirtume jau labai viską preciziškai, taip pat atrastume jau tam tikrų nuosėdų kraujagyslėse. Dėl vaikų negalėčiau taip vienareikšmiškai atsakyti, galbūt taip, bet tikrai yra šeiminių tų atvejų, kur genetika yra labai stipri ir tikrai labai jauname amžiuje pasireiškia. Ir ne tik, kad jauname amžiuje pasireiškia, bet ir gydimui, tai yra cholesterolį mažinančiais vaistais, būna labai atsparių formų. Tai va, tai dėl to labai sunku atsakyti, bet jeigu klausėt apie simptomus, kuriuos žmonės jaučia, kai kalkėja kraujagyslės, tai mes kraujagyslių chirurgai dažniausiai susidurėm su ta vadinama periferinė arterijų lyga. Periferinė, tai viskas, kas yra taip galūnėse. Rankų arterijose aterosklerozė irgi gali būti, bet simptomai tikrai netaip išreikšti. Daugiausia susidurėme su kojų arterijų aterosklerozė. Ir taip žiūrint chronologiškai galbūt, kaip pati liga vystosi, jeigu ji nebūtų gydoma, jeigu leistumėm natūraliai jai tekėti, tai pirmiausia, apkalkėjimai kraujagyslių, susiaurėjimai,
jie gali nesukelti visiškai jokių simptomų, būti besimptomiai, tiesiog atsitiktinai randami. Jeigu tyriamas pacientas, o šiais laikais vis daugiau visokių vaizdinimo metodų yra daroma ir nustatomas tos susiaurėjusios kraujagyslės, nes, kaip sakau, tai priklauso, aišku, ir nuo gyvenimo būdo, nuo aktyvumo žmogaus, bet gali nejausti visiškai jokių simptomų. Pagrindinis simptomas, dėl ko ateina, tai yra skausmas vaikštant. Tai yra dar taip kitas terminas, mokslinis terminas, protarpinis šlubumas arba klaudikacija. Tai jis kažkur ypatingas tas skausmas yra, ar ne, ko jis, pavyzdžiui, mes ir taip galim kartais jausti skausmą kojose, bet jis gal kažkokiu specifiniu tokiu turi bruožų tas skausmas. Jo, kuo jis toks ypatingesnis galbūt nuo elementaraus skausmo, tai jis jį išprovokuoja fizinis krūvis. Einant, jeigu yra užakusios kojo arterijos, einant ir duodant krūvį raumenims, ypač blauzdos raumenims, reikia daugiau to deguonies, daugiau maisto medžiagų, kad pritekėtų, kraujo pritekėjimo daugiau reikia. Tačiau, kai pagrindinė magistralinė arterija užakusi ir visa kraujotaka vyksta tik smulkiomis, intraraumeninėmis, odos kraujagyslėmis, to kraujo fizinio krūvio metu jau nebeužtenka. Atsiranda skausmas. Kas būdinga šitam skausmui, kad pastovėjus, pailsėjus skausmas praeina ir žmogus gali eiti toliau. Ir labai gražiai žmonės įvardina ir atstumą, kurį gali praeiti be skausmo. Netgi ta klaudikaciniai skausmai, jie būtent į tą tokią klinikinės kategorijas yra išskirstomi pagal tą atstumą, kokį žmogus gali nueiti be skausmo. Kitas jau etapas, jeigu, sakykime, negydom ligos, liga progresuoja, aterosklerozė progresuoja, tai jau tas skausmas atsiranda ramybėje. Tai yra, kad to kraujo kiekio pratekamo nebeužtenka ramybės būsenoje. Ir jau paskutinis etapas yra, kai atsiranda trofikos pakitimai, tai yra atsiranda žaizdos, atsiranda gangrena. Tai yra jau savaime, be jokios traumos, dėl kraujotakos nepakankamumo pradeda mirti audiniai. Tai, sakykime, kraujagyslių susiaurėjimas. Kokios lygos pavojingos gali grėsti, jeigu mes laiku nesikreipiame gydytojus? Tai pagrindinė tokia komplikacija nesikreipiant į gydytojus, nediagnozavus, o diagnozavus nesigydant, sakykime, nešalinant rizikos veiksnių, kuriuos įmanoma pašalinti, tai tos lygos progresavimas iki trofikos pakeitimų, iki gangrenos. Kas jau grėsia, sakykime, ne tik tai žmogaus gyvenimui kažkokie esminiai pokyčiai, bet jau ir žmogaus sveikatai, nes gangrena tai gali prisidėjus infekcijai sąlygoti ir kraujo užkrėtimą, tai yra sepsi, gali žmogus netekti galūnės, kas jau iš esmės tada keičia jo gyvenimo visą būdą ir patį gyvenimą, savarankiškumą gyventi. Bet tarkim, na, dabar žmogus pajuto jūsų susakytus simptomus. Tai ar visą laiką reikėtų kreiptis, ar dar kažkokie turėtų būti kažkokie lydimieji pojūčiai papildomai, nes na, kiekvieną kartą dėl tų kojos skausmų nesitirsi, kada žmogus, kada pacientas yra jau na, hospitalizuojamas ar galbūt chirurgo konsultacijai siunčiamas? Iš principo, kad jeigu tai yra besimptomės formos, ko irgi yra tikrai daug ir kas nustatoma atsitiktinai, tai kraujagyslių chirurgo konsultacija, sakykime, nėra tokia būtina, bet būtinai būtų reikalinga būtų, kad šeimos gydytojas ar gydytojas, kuris diagnozavo, tai visus rizikos veiksnius nuimtų, kiek įmanoma, rekomenduotų tai nuimtų. Bet jeigu jau prasideda simptomai, o simptomai dažniausiai tie klaudikaciniai skausmai, kaip sakiau, tas protarpinis šlubumas, tai būtų tikrai labai gerai, kad pacientas patektų kraujagyslių chirurgo konsultaciją. Kodėl? Todėl, kad jam iš karto bus nustatyta kokia yra kategorija tos lėtinės galūnės išemijos, tai yra kokio laipsnio tas kraujotakos nepakankamumas. Ir pacientas jau bus mūsų akiratyje, jis bus sekamas, jam bus suplanuota, ką daryti toliau, jam bus paaiškinta, ką daryti, jeigu pablogės. Jeigu yra jau ramybėje skausmai, jeigu yra žaizdos, kurios negyja dėl kraujotakos nepakankamumo, tai toks pacientas jau skubiau turėtų patekti pas kraujagyslių chirurgą, nes jam jau gydimas reikalingas kažkoks tikriausiai intervencinis gydimas, kad pagerint tą kraujotaką ir sumažint simptomus
ir užkirsti kelią progresavimo lygos. Taip. Bet aš dar labai atsiprašau, bet be abejo, simptomai ne vien su ne vien kraujagyslių lygos gali tai išprovokuoti. Ne? Skausmai kojose gali būti ir stuburo problemos, ir sanarių problemos. Nu, todėl ir klausiu, kaip čia atskirti. Ta diferencinė diagnostika tikrai yra plati, bet dažniausiai, jeigu turim simptomus ir turim rizikos veiksnius, tai yra aterosklerozės rizikos veiksnius, tai būtų rekomenduojama, kad toks pacientas kraujagyslių chirurgo konsultaciją gautų ir pasiektų. Na, aš suprantu, pas jūs patenka pacientai su įvairiausiom ligom. Galbūt plačiau galėtumėt papasakoti, esant kraujagyslių susiaurėjimui, koks yra taikomas gydimas, kokie gydimo būdai apskritai gali būti taikomi. Tai pirmiausia, bet kokiam pacientui, kuris ar turi simptomus, ar neturi simptomus dėl periferinės arterijų lygos, rizikos veiksnių modifikavimas. Tų, kuriuos galima. Rūkimas. Visiems griežtai rekomenduojama mesti rūkyti. Padidintas cholesterolis. Nepavyksta kitais būdais sumažinti cholesterolio, vaistai mažinantis cholesterolį. Taip. Aspirinas tai yra šiaip bendrai širdies kraujagyslių riziką mažinantis dalykas, tai jį rekomenduojam vartoti. Kai jau yra simptomai, koks iš konservatyvaus gydymo, nes visada stengiamės pirmiausia pacientus gydyti konservatyviai. Tik tai tie pacientai, kurie jau turi ramybės skausmus ir turi trofikos kažkokius pakitimus, tai šitiem pacientam konservatyvus gydymas jau nebeduos tokio efekto, kokio reikia, nes liga per daug užleista ir pažengusi yra. Todėl tie pacientai pirmiausia jau galvojama apie intervencinį gydymą, bet visi kiti pirmiausia yra konservatyvus gydymas. Tai tyrimais net yra įrodyta, kad vaikščiojimo mankštos yra labai naudingas dalykas. Vaikščiojimas jis skatina vystytis kolateralinę kraujotaką. Tai yra smulkes kraujagyslės, kurių pagalba ir audiniai ir gauna visą kraujotaką. Lietuvoje dar neturim to, bet šiaip pasaulyje netgi yra atskirai reabilitologai, kurie dirba su tokiais pacientais ir jie prižiūri tuos, kurie daro tos vaikščiojimo mankštas. Nes tiesiog pasakyti pacientui, kad tu eik ir vaikščiok, labai labai yra sudėtinga ir tikrai ne kiekvienas taip. Tas vaikščiojimas irgi neturi būti per skausmą. Jeigu žmogus jaučia tos klaudikacinius skausmus, visada yra rekomenduojama eiti iki skausmo, pailsėti ir eiti toliau. Bet yra apibrėžiamas atstumas, kurį per dieną turėtų nueiti ir tą atstumą visada didinti, po truputį didinti. Tai va, dar toks, kaip sakom, buitinis patarimas, kad labai geras vaistas yra šuo, kurį galima vedžioti. Tai, nes jis būtinai priverčia išeiti. Nes tai va, tai sakykime, jeigu apie konservatyvų gydymą, tai būtų tiek ir visiems pacientams ir su ten ramybės skausmais ar trofikos pakitimais, tai irgi yra rekomenduojama, bet kai jau yra trofikos pakitimai ar ramybės skausmai, tai tie pacientai tada yra daugeliu atveju jau hospitalizuojami į ligoninę, yra daromi vaizdinimo metodai, kad nustatyti jau konkrečiai, kur yra užakimas kraujagyslės. Ir parenkamas gydymas, kaip tą spindį atstatyti, ar kaip apeinama jungti suformuoti, kad atstatyti tą kraujotaką, kuri reikalinga skausmams nuimti, ar žaizdoms pradėti gydyti. Tai va, tai gydymo metodus, tos intervencinius, tai grubiai turim dvi didelės grupės. Turim minimaliai invazyvų gydymo metodą, kuris daugeliu atveju yra kaip pirmo pasirinkimo, nes tai yra mažesnė intervencija, greitesnis pasveikimas, galimas greitesnis ambulatorinis gydymas, tačiau labai pažengusiems pacientams kartais tas minimaliai invazyvus, endovaskulinis dar kitaip vadinamas gydymas, tiesiog nebegalimas ir tada renkamas jau atvira operacija, kur irgi priklausomai nuo ligos išplitimo, nuo galimybių techninio atlikti operaciją.
Na, o kaip jūs žvelgiate į savigydą? Tikriausiai ir pats esate nekartą girdėjęs, kad sako, na, čia kažkokia tinktūrėlė, čia arbatos, kurios valo kraujagyslės, reiškia, viską išsivalysiu ir bus švarios kraujagyslės. Ar tai įmanoma, jeigu jau yra, sakykime, tas kraujagyslių užkalkėjimas, susiaurėjimas kažkokiais gėrimais, valgiais ar dar kažkaip tai sumažinti jį? Tas va, išvalymas, ką ir visi pacientai atėję sako, tai išvalyti to, kas yra užakę, išvalyti kažkokiais medikamentiniais būdais, liaudės medicina tikrai neįmanoma. Ar liaudės medicina gali sumažinti rizikos veiksnius, kaip padidintą cholesterolį? Tikrai taip ir vis daugiau į tai atsisukama yra ir rytų medicina yra atsisukama. Aš esu labiau to mokslu grįstos medicinos šalininkas, tai negaliu šitų dalykų pakomentuoti, bet tikrai ir negaliu labai spjauti į tai, kad tai neveikia. Bet kas tikrai neveikia, tai jeigu ant gangrenos dedat kopūsto lapą ar šiltą bulvę, tai tikrai tas neveikia, nes gydyti reikia priežastį. Tai, kas jau yra gangrena, tai jau yra to pasekmė. Ir to žaizdos tu nesugydysi, nepagerinęs kraujotakos. Uždelsus, per daug užsiėmus savigydą, kai jau yra kritinė situacija, tiesiog viskas gali pasibaigti galūnės kojos amputacija. Tai čia, šitoj vietoj tikriausiai per daug savigydą užsimti nereiktų, bet yra kitas dalykas, dėl ko pacientai nesikreipia kartais. Tai ne tai, kad patys bando išsigydyti, tiesiog yra jų baimė, nes jie supranta tą kojos, sakykime, netekimo riziką, galimybę ir tiesiog tikrai yra žmonių, kurie netgi mieste, o ne giliam kaime gyvenantis, nesikreipia pagalbos todėl, kad bijo. Nors laiku kreipiasi, jeigu būtų kreipiasi, kartais būtų galima buvę padėti. Deja. Na ir dar apie vieną grupę su kraujagyslėmis susijusių lygų, tai yra kraujagyslių išsiplėtimas. Kas žinotina jūsų galva pacientui apie šią grupę? Iš tiesų, labiausiai apie išsiplėtimą galbūt pakalbėsiu, nes tikriausiai ir daugiausia žino žmonės apie tai, tai yra apie pilvo aortos aneurizmas. Tas žinomumas jis Lietuvoje gal paskutinių dešimtmečių šiek tiek šoktelio į viršų, nes kolegų pradėta organizuoti tokia aortos diena, kuri yra pasaulinė aortos diena, iš tiesų rugsėjo 19. Ir kiekvienais metais dabar pradėjom tai prieš COVID-ą, bet kiekvienais metais yra organizuojamas, iš pradžių buvo tik Vilniuje, dabar ir kituose Lietuvos miestuose, šiemet jau visuose 5 žmonių pažindinimas su aortos aneurizma ir dvigubo skenavimo darimas pasižiūrėti, tiesiog patikrinti tuos žmonės, ar jie neturi pilvo aortos aneurizmo. Tai va, tai tas žinomumas tikrai šovė viršų ir smagu, kad kai kurie žmonės tiesiog ateina, sakydami, nebūtinai tą dieną, bet ir kitomis dienomis ateina į konsultaciją, tiesiog norėdami pasitikrinti. Pilvo aortos aneurizma tai yra aortos, stambiausios žmogaus kraujagyslės išsiplėtimas. Normaliai aorta yra apie 2 cm diametro. Kai ji pasiekia 3 cm, mes jau tai vadiname aneurizmą, išsiplėtimas. Tačiau 3 cm dar yra maža aorta. Aortos išsiplėtimas, aortos aneurizma pasiekusi moterims 5 cm, vyrams 5,5 cm, jau yra aneurizma, kuri reikalauja gydymo. Aš čia kalbu apie tuos išsiplėtimus, kurie yra nesukelia jokių simptomų, randami visiškai atsitiktinai, bet būtent diametras yra ta riba, kuri sąlygoja gydymo pasirinkimą, tai yra intervencinio gydymo pasirinkimą. Be abejo, kartais būna greitai didėjančios tos aneurizmos vadinamos, kurios tada reikalauja greitesnio to gydymo intervencinio. Kaip minėjau, aneurizmos dažniausiai nesukelia absoliutiškai jokių simptomų, jos tyliai savo didėja, auga ir labai gerai, jeigu atsitiktinai atrandamos. Šiais laikais tai palengvina, nes visas tyrimų prieinamumas lengvesnis. Daugiau kompiuterinės tomografijos, angiografijos atliekama dėl visiškai kitų dalykų. Pilvo echoskopijos dėl visiškai kitų dalykų. Ir atsitiktinai atradus pilvo aortos aneurizmą, reiktų tada jau, kad kraujagyslių chirurgas pasižiūrėtų.
Betulas pilietis išgirdęs jūsų to žodžius, kad atsitiktinai atrandama, galbūt verštusi atlikti papildomai kompiuterinę tomografiją, nežinau kaip dabar, prieš kurį laiką tai buvo labai madinga, ir tiesiog nuskenuoti visą savo kūną ir atrasti jame kažkokių patologijų. Tai vis dėlto turbūt, kaip jūs vertinate tokį kelią? Ne, toks kelias tikrai nereikalingas, nebent yra kitų priežasčių, dėl ko tai reiktų daryti, bet nustatymui, ar yra aneurizma ar nėra, echoskopija yra tas tyrimo metodas. Ar užtektų kažkokio neinstrumentinio tyrimo, tiesiog gydytojai pasižiūrėti, tai 50% galima nustatyti aneurizmą, jeigu jinai yra. Nes tai labai priklauso nuo žmogaus konstitucijos, tai yra svoris, jeigu yra viršsvoris, apčiuopti, pajausti tą aneurizmą yra ganėtinai sudėtinga ir tiesiog klaidingai galim nustatyti, kad jos nėra, kai ji iš tiesų yra. Tai va, tai echoskopinis tyrimas būtų tas pirminis tyrimas, kuris leistų pasakyti, ar turi žmogus pilvinės aortos aneurizmą, ar neturi. Bet čia irgi įsijungia tam tikri tokie, nu, saugikliai, pavadinkim, iš mūsų pusės, kad jauniems žmonėms tai yra iki 65 metų, tai bus ypatingai retai. Šita liga yra vyresnio amžiaus žmonių liga. Taip, esant genetiniams polinkiams, esant jungiamojo audinio defektams, aneurizmos gali formuotis anksčiau, arba kažkokios kitos aortos lygos, kaip disekacijos jaunesnėme amžiuje, gali sąlygoti, kad aorta plėsis jaunesnėme amžiuje. Tačiau daugeliu atveju tai ypatingai retai ir tai yra vyresnio amžiaus žmonių liga. Mes neretai girdim apie plyšimą aortos aneurizmos, tai sakykit, ar jūs dažnai pasiekia, sakykime, pacientai, kuriems dar galite padėti iki tos, na, tokios baisios, sakykime, komplikacijos, kuri vis dėlto neretai tikriausiai jums neša ir gyvybės? Plyšimas tai yra pavojingiausia aortos aneurizmos, nu, seka, pavadinkim taip. Ir kaip ir minėjau, dažniausiai pacientai nieko nejaučia. Ir jeigu jie netirti ir nenustatyta, tai pirmas simptomas, ką jie pajaučia tą plyšimo, kai įvyksta plyšimas, tai jau būna ganėtinai vėlai. Ir jie įvykus plyšimui būna labai stiprus skausmas, žmonės kartais netenka sąmonės, nes plyšus stambiausiai kraujagyslės tiesiog daug kraujo išsilieja. Jeigu pacientas spėja patekti į gydymo įstaigą, tai plyšus pilvinės aortos aneurizmai čia visam pasaulyje. Išgyvenamumas nėra aukštas. Miršta iki 50-60% pacientų jau patekusi į gydymo įstaigą. Nes kodėl... Aš atsiprašau, net ir operacijos, taigi atliekant operaciją, taip pat, reiškia, tikimybė išgyventi nėra didelė. Jungtiniai karalystiai iki 20%. Iki 20% pacientų, kurie atvyksta į skubios pagalbos skyrių, čia Jungtiniai karalystiai, jie net nėra operuojami su plyšusia pilvinės aortos aneurizma, nes jų išgyvenamumas, tikimybė, kad išgyvens po operacijos yra labai maža. Nes plyšus, išsiliejus daug kraujo, labai viso organizmo sistemos yra išreguliuojamas, ypač širdies kraujagyslių. Ir operacija kaip techninis veiksmas tai yra tik tai vienas, sakykime, paciento sveikimo pradžios laikas, o pati anestezija, paciento sveikimas po operacijos yra labai labai svarbus momentai, kurie, sakykime, yra kritiniai. Tai ta operacija, kad ir techniškai pavyksta, nebūtinai išgelbės gyvybę. Tai todėl, jeigu yra sistemos, skaičiavimo sistemos, kurios suskaičiuoja tą perioperacinę riziką ir jeigu ji tikrai labai didelė ir išgyvenamumas ir po operacijos nėra didelis, tai sakau, bet čia Jungtiniai karalystiai, Lietuvoje to neturim, bet Lietuvoje procentas, sakykime, labai panašus išgyvenamumo, tai yra 50-60% pacientų miršta, dėje atvykę, bet tai yra jau, nu, realiai užleistos ligos. Bet, sakykime, tai buvo tokia kraštinė ta komplikacija, jau pati baisiausia. Jeigu jūs matot, kad išsiplėtusi aorta gauna, tai reiškia visą anamnezę ir paciento, kaip jaučiasi ir tyrimus ir taip toliau, kas yra daroma tam pacientui, kuris paguldomas į ligoninę? Kuo jam galima padėti? Tai dar pirmiausia, jeigu apie tą plyšusią pabaigsiu, tai tos plyšusios aneurizmos
Matot, irgi tas gydimas įvairus gali būti. Ne? Ir dabar paskutiniu metu, tai ir to plyšimo rizika mes iš tiesų matom, kad jis šiek tiek yra mažėjantis. Bet yra dėl to, kad yra darbas surasti tų aneurizmų, kurios dar neplyšusios. Plyšimo išgyvenamumas irgi šiek tiek pagerėjo, kaip sakiau, su gydimu susijęs, nes anksčiau buvusi tik tai atvira galima operacija, šiais laikais galima ir mažiau invazyvi, tai yra ta endovaskulinė procedūra, kai yra be pjūvio padaroma. Tai yra bendrai, tai yra didelė operacija, tai yra rezultatas iš principo toks pat pasiekiamas, tačiau pacientui, jo visoms sistemoms, tai yra paprastesnė, mažesnė apkrova. Tai va, o taip, kaip jūs ir sakot, pagrindinis darbas turi būti dirbamas, kad tos aneurizmos didesnės ar mažesnės jos surandamos iki tol, kol suplyšta, nes simptomų ypatingai retai jos sukelia. Taip, plyšimas tai nėra vienintelis tik simptomas. Labai didelės aneurizmos, jos užimdamos didelį turi, jos gali spausti šalia esančias struktūras, gali sukelti skausmą. Bet tai jau būtų labai didelio diametro aneurizmos. Kitos, kai kurios pasaulio šalis turi tokias screeningo programas, kur tam tikro amžiaus pacientai, dažniausiai virš 55 ar 65 metų amžiaus, turintis rizikos veiksnius, kaip rūkimas, kitus rizikos veiksnius, ar šeimoje nustatyta aortos aneurizma, patenka į tą grupę ir yra skanuojami visi. Taip atrandama, bet dėja finansiškai, čia tikrai finansiškai stiprios šalis turi tas screeningo programas, finansiškai tai nėra labai naudingas dalykas medicinos sistemai, nes surandamas pacientų kiekis su aneurizmomis nėra toks didelis. Bet žinomumas šitos ligos tikrai sąlygojo tai, kad tų aneurizmų surandam daugiau. Plyšimų dar ir sumažėjo, sakykime, dėl to, kad žmonės, kuriems nustatomos tos aneurizmos, stengiasi sumažinti rizikos veiksnius, kurie primažina tą progresavimą, plėtimąsi ligos ir galiausiai plyšimą kažkokį. Tai jeigu grįžtant prie jūsų klausimų, tai kai nustatoma aneurizmas, jeigu jos nėra pasiekusios diametro moterims, jeigu nesiekia 5 cm, vyrams 5,5 cm, tai jos yra stebimos ir pacientams rekomenduojama rizikos veiksnių sumažinti. Rizikos veiksniai tai yra tie, kurie skatina aneurizmą didėti ir augti. Vaistų, kurie sustabdytų, sakykime, tą aneurizmos plėtimąsi, dėja, bet kol kas dar nėra. Tai tokie rizikos veiksniai, pagrindinis, kuris tikrai mokslu įrodyta, yra rūkimas. Metus rūkyti įrodyta, kad aneurizmos pradeda augti lėčiau negu tęsiant rūkimą. Aukštas kraujo spaudimas, tai paprastai sakant, spaudimas iš vidaus, irgi skatina greitesnį plėtimąsi. Tai būtina gerai sukoreguoti arterinį kraujo spaudimą. Didelis fizinis krūvis, aš turiu omeny, ten sunkus jau fizinis darbas, jis irgi skatina plėtimąsi. Tai šitos veiksnius visus apriboti ir rekomenduoti pacientam. Bet fizinė veikla tikrai reikalinga, nes nustačius aortos aneurizmą, atsigulti į lovą tikrai tikrai nereikia, nes tai bus dar blogiau. Tai va, tai tuos pacientus, kurie, sakykime, yra, turim tame tarpe tarp 3 cm ir 5,5, tai mes juos stebim. Ir dažniausiai rekomenduojam kas metus, priklausomai nuo aneurizmos dydžio, atlikti dvigubo skenavimo tyrimus, echoskopijas, kad žiūrėti, kaip ta aneurizma elgiasi. Kai jau pasiekia diametrą, kada reikia intervencijos, auksinis tyrimas, auksinis standartas yra kompiuterinės tomografijos angiografija. Įvertinam ne tik pačią aneurizmą, bet jos visą anatomiją su šalia esančiomis struktūromis ir parenkam tada jau tinkamiausią gydymą, intervencinį gydymą, kuris reikalingas. Nu, o ar galima imantis, tokių prevencinių priemonių, kaip čia pasakyti, sakykime, sveiką gyvenseną, pasirinkus atsisakius rūkymo, truputėlį tą spindį sumažinti kraujagyslės išsiplėtusi. Ar jinai vis dėlto lieka, reiškia, tas spindis toks lieka, koks buvęs prieš tai diagnozuotas?
kelio atgal tai tikrai nėra, jau kas deja. Yra, dėja, bet taip, kas yra, tas yra, bet pagrindinis darbas yra, kaip įmanoma sulėtinti augimą aneurizmos. Bet kelio, sakau, kol kas, tikėkime, gal kol kas to kelio atgal, kad aneurizmą, kai grįžtų, tai tikrai kol kas neturi. Na ir kaip minėjot, mūsų pokalbio pradžioje bene daugiausiai sulaukėte pacientų dėl venų problemų. Tai dar kartą galbūt priminkim, kodėl plečiasi kojų venos. Kojų venos, taip, tai čia tokia tikrai didelė grupė, gerai žinoma ir iš tiesų plačiai paplitusi, nes moterų tarpe šiek tiek daugiau negu vyrų, bet bendrai paėmus tikrai ten labai plačiai 40-60% visos populiacijos turi kažkokių vienokių ar kitokių problemų su venu. Venų plėtimuisi vienas svarbiausių faktorių irgi yra genetika. Jeigu yra polinkis, genetiškai nulemtas polinkis į venų plėtimąsi, turim riziką. Sakau, turim riziką, tai nebūtinai turės žmogus išsiplėtusias venas, bet ta rizika yra. Jeigu dedasi šalia dar kiti rizikos veiksniai, tokie kaip sunkus fizinis darbas ar intensyvus sportas, ypač profesionalus sportas, sėdimas, stovimas darbas, tuo metu tai yra, kai turim statiką, kai nejuda raumenis, nes raumenis tai yra, nu, pavadinkim, pompa, kuri padeda išpompuotą kraują iš kojų veną. Ne? Jeigu turim statiką, tai irgi rizikos veiksnys. Moteriška lytis dėja irgi yra rizikos veiksnys. Neštumas, tai nėra liga, bet tai yra rizikos veiksnys, nes irgi sunkina nutekėjimą. Visos būklės, kurios sunkina nutekėjimą iš kojų venų, kraujo nutekėjimą, link širdies grįžimą, taip, tai ir yra rizikos veiksniai. Susidėjus keliems rizikos veiksniams, gali pradėti plėstis paviršinės kojų venos, formuotis venų varikozė. Na ir pagalbos būdų tikriausiai yra labai daug, ar ne, ir pas jūs jau chirurginiam gydymui pakliūva tikriausiai su komplikuotom kojų venom. Na, šiaip patenka praktiškai visi pacientai. Taip, dalis yra pacientų dėl estetikos patenkančių, nes estetika, nu, tenka pripažinti, irgi nėra paskutiniai vietai, ypač tokiam estetiniam pasaulyje, kaip dabar visi žmonės gyvena, tai ir ne tik moteris, bet ir vyrai dėl to. Bet taip, daugelis jau patenka, atvyksta konsultacijai, kai jaučia ir tam tikrus simptomus. Simptomai, kas yra susiję su venų varikoze, pirmiausia, kodėl jie atsiranda? Visi simptomai atsiranda dėl to, kad yra veninis susistovėjimas, ta veninė stazė. Ir simptomai su venų varikoze, su lėtiniu venų nepakankamumu, jie būdingesni yra antroji dienos pusėj, kai mes dirbam, mes ilgiau sėdim, mes stovim, automobiliu keliaujam, fizikiniai dėsniai daugiau susilaiko kojose to veninio kraujo, galim jausti sunkumą, tinimą, pilnumo jausmą kojose. Dėl to sutrikusios kraujotakos nesunkiau pasišalinti krauju, tai ne tik krauju, bet ir medžiagų apykaitos produktams iš kojų raumenų mėšlungiai naktimis gali būti, odos niežulys gali atsirasti. Tai čia tokie yra dažniausiai sutinkami simptomai. Vaizdas ir šitie, ką pasakiau. Jeigu į tos simptomus yra ignoruojama, niekaip tai nekreipiamas dėmesys, nesigydoma, nesikreipiama, tai aišku, liga ir šita gali progresuoti toliau. Dėl kraujotakos to, sakykime, užsistovėjimo viso gali atsirasti odos pasikeitimai, hiperpigmentacija, parudavimas, ypač blauzdose, sukietėjimai paodžio ir odos. Ir galiausiai tokia paskutinė stadija, ko žmonės labiausiai ir bijo, bet tai tikrai čia yra labai jau užleista ir tikrai, nu, jau labai nesirūpint savim reiktų, kad savaime nieko nedarant atsirastų trofinės opos. Bet be abejo, noriu pabrėžti, kad tikrai, aš taip susakiau visas tas, kas gali įvykti, bet labai, labai individualiai. Kartais vizualiai atrodo labai labai daug tų venų, bet tie simptomai nėra tokie išreikšti, nes pacientai, nu, individualiai, kaip individualiai turim skausmo slengsti, taip ir visus simptomus labai individualiai jaučiame. Tai, o kartais atrodo nesmarkiai išsiplėtusios venos, bet jau žmogus turi
trofinę opą. Tai tas labai varijuoja, bet daugeliu atveju tai yra tai, ką susakiau, kad jau tikrai reikia labai užleisti lygą, kad būtų galutinė stadija šitos lygos. O kiek svarbu yra tam tikros kompresinės kojinės, jeigu yra polinkis venų išsiplėtimui? Ar galime patys jas nusipirkti, ar tiesiog vis dėlto reikėtų kažkaip pasikonsultuoti su gydytoju? Tai jeigu jau taip kalbant apie tą linkgydymą, ar ne, tai be abejo, kompresinės kojinės tai yra svarbus ir pirmas pasirinkimas gydyme, nes kompresinės kojinės jos tiesiog mechaniškai spaudžia ir padeda tam kraujui ištekėti ir nėra to užsistovėjimo veninio kraujo. Bet kraujagyslių chirurgo konsultacija šitoje vietoje irgi reikalinga. Kompresinės kojinės, pirmas dalykas, jos turi skirtingus kompresijos lygius. Dažnai žmonės turi kompresinės kojinės, bet tokias profilaktinės, ar ten, kaip sako, 160 denų, tai jo, taip jos spaudžia stipriau, bet tai nėra tos kompresinės kojinės, kurios reikalingos esant lėtiniam venų nepakankamumui. Tai būtent parinkimo laipsnis, kraujagyslių chirurgas, atlikęs echoskopinį tyrimą, geriausiai pasakytų apie tai. Bet kitas momentas, kad pacientas, kuriam yra išsiplėtusios venos, lėtinis venų nepakankamumas, nebūtinai neturi kitų ligų, kaip periferinės arterijų ligos. Tai yra ir užakusios arterijos, ir išsiplėtusios venos. Tai tokiems pacientams kompresinė terapija, ypač ta, kuri rekomenduojama antra kompresinė terapija prie venų varikozės, tikrai nesiūloma, todėl kad tas spaudimas jis gali pabloginti arterinę kraujotaką. Tai tikrai siūlyčiau, kad jeigu ir yra venų varikozė, jeigu nesinori operacijos, tikrai kraujagyslių chirurgai ne visiems siūlo tas operacijas, jo labiau, jeigu ypatingai didelių simptomų nėra, bet tiesiog pasako visą kelią, kaip mažinti tuos mažinimo būdus, kaip susireguliuoti lygą, kad neprogresuotų. Tai jūs ir mums dabar pasakykit, kokie tie yra būdai, jeigu jūs kreipiasi, jeigu dar atitolinama operacija, koks spektras dar pagalbos yra teikiamas pacientui? Pagrindinis dalykas, iš medicininio požiūrio žiūrint, jeigu mes turim venų varikozę ir neturim simptomų jokių, apie kuriuos pasakau, yra tik tai vaizdas, tai truputį yra ir paties paciento pasirinkimas, kiek jis nori šalinti tas venas, nes tai labiau yra estetinis dalykas. Jeigu mes matom, aišku, kad tai nėra odos pasikeitimų, negresia trofinė opa, tai mes tikrai tiem pacientam pirmiausia rekomenduojam kompresinę terapiją, kuri yra gydimas, bet per brūkšnelį galbūt profilaktikos priemonė. Tai neišgydo ligos, bet pristabdo ligos progresavimą ir sumažina simptomus. Jeigu yra ir vaizdas, ir simptomai, tai iš medicininio požiūrio yra jau siūloma operacija. Jeigu, aišku, nėra kažkokių rizikos veiksnių, kurie didina operacijos riziką. Tai yra šalinti priežastį, dėl ko išsiplėtusios venos ir dėl ko yra visi dėl veninio kraujo spaudimo padidėjimo kojose, dėl ko atsiradė visi simptomai. Tai gydimas yra operacinis, tiesiog šalinti tas išsiplėtusias venas. Aišku, irgi šiais laikais turim minimaliai invazyvių būdą, turim lazerinę operaciją. Tai kaip pirmo pasirinkimo būdas rekomenduojama lazerinė ar kitose klinikose radio dažnuminė ta ablecija vadinama tų išsiplėtusių paviršinių venų. Bet be abejo, jeigu nėra kitos kažkokios patologijos, kuri neleidžia to daryti. Tai pagrindinė gydymo būda iš principo yra du. Kompresija ir arba operacija. Be abejo, turim, yra papildų, devynios galybės papildų, kurie nuo reklamos stiprina venų sieneles, gerina tą kraujotaką. Ir taip rezultatas šioks toks yra, palengvėjimą žmonės jaučia, bet reikia suprasti, kad tai yra papildai, tai nėra vaistai, kurie mažina kraujagyslės, siaurina jas, gražina atgal. Tokio nėra, tepalų, kur čia kažkuriuo metu irgi buvo labai tokia žiniasklaida, bet tiesiog reklama, kad
gydo ne kraujagyslių chirurgai, gydo tepalai. Nu, dėja, tokių tepalų dar kol kas nėra. Labai norėtume, žinoma. Aišku, jeigu bus, tai mūsų nevereikščia. Tai... Na, jums būtų gal ir nuoskauda. Daktarė, aš manau, kaip jau ir minėjau mūsų pokalbio pradžioje, kad vis dėlto tai yra labai labai plati tema ir galima kalbėti ir daug ligų, ir daug gydymo būdų, kiekviena lyga yra atskiras. Deja, jau mūsų laikas šiam pokalbį skirtas eina į pabaigą. Tiesiog galbūt jūsų koks būtų palinkėjimas, na, mūsų klausytojams, galbūt jūsų būsimiem pacientam. Linkėjimas, tai tikriausiai, kadangi tikrai patekimas pas specialistus, ne tik pas kraujagyslių chirurgus, pas visus gerėja, tai apžiūrėjus šeimos gydytojai, esant įtarimui kažkokiam, tikrai kartais iš diferencijavimui nepabijokit, registruokitės, ateikit. Tas bereikalingas kartais ateimas, kaip kai kas įvardina, gali būti, kad tiesiog nebūtinai jums bus pasiūlymas gydymas, kuris ten intervencija, bet tiesiog sudėliojamas planas, ką jums daryti toliau ir jeigu yra liga, užkertamas kelias komplikacijoms įvykti. O šiaip likit sveiki visi. Aš pritariu jūsų palinkėjimui ir priminsiu mus klausantiem, kad šiandieną mes kalbėjome su Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų gydytojų kraujagyslių chirurgų daktaru Arminu Skrebūnu. Dar sik dėkui jums ir dar priminsiu, kad šį įrašą bus galima rasti santaros klinikų Facebook ir YouTube paskyrose. Taigi likite sveiki. Ačiū labai, viso gero.